komanda perspėjo prieš rungtynes, kad Prienai nėra prasta komanda ir tikrai turi lyderius ir turi kas įmeta iš perimetro ir centrą turi. Ir labai, kas nu, jėkis jau badė tiesiog gynybą du prieš du ir viens prieš vieną, nes kai kurie žaidėjai, nežinau, kaip jos reikės išmokyti, bet kol kas, atrodo, dar nepasiduoda tiem mokslam. Pick and roll'o gynyba aukštinė kaip nestoguodavo mažu arba vėluodavo. Nu, viens prieš vieną, sunku pasakyti dabar, aišku, Kuksiuką apžaidė, rado mūsų silpną vietą, bet turėjau vieną taimautą ir nenorėjau ją išnaudoti per anksti, nes laikiau jau man pačio galo. Nebuvo jokios pauzės, kad jį pakeisti, žaidimas vyko be pauzių. Tai atrado tą silpną vietą. Na, paskui Furmanavičius padarė savo darbą, jie baigė per vienas prieš vieną žaisti, per trečią, ketvirtą numerį. Atstovėjome. O pagrindas, kad turim charakterį, vis tiek įsitraukiam sunkias rungtynės, paėmėm tašką ir einam toliau. Pirmam pratesime Prienai turėjo berods 4 taškų pranašumą, kas leido ten sugrįžti dar į rungtynės ir galiausiai kas lėmė, kad tam antram pratesime triumfavot? Pirmam pratesime kažkiek tai sėkmės buvo, nes jie subaudavo, neprotingai galant 3 baudas metėm, pataikė Šaulys. Sakau, čia jų sprendimas gal buvo pavėluotas subaudoti ar nenorėjo baudoti. Ne, nežinau, negaliu pasakyti. Kažkiek tai sėkmės. Sėkmė mus lydėjo. Grįžtant dar prie pačių rungtynių. Prienų labas gas šį vakar nemažai žaidė 2 vidurio polėjais. Ar tai nustebino kažkiek? Ne, nes manau, mes žinojom, kad Bergaudas gali 4 numerių žaisti. Jis yra su metimu. Kažkiek nenustebino. Aišku, mums tada truko ūgio kova dėl atšokusių kamuolių ten momentais pralaimėdavo, bet paskui, sakau, Furmanavičius atstovėjo ir 5 poziciją, nes Dzelietovičius šiandien nekaip atrodė gynyboje. Pacevičius vėl prisirinko asmeninių pražangų, ar įmanoma iš vis kažkaip išgyvenant šitą problemą? Įmanoma, aišku, bet jisai gauna tas kelias pražangas, 1 ar 2, pigias tokias, kur neturėtų gauti. Paskui gauna 2 normalias pražangas, kurių ten jį išprovokuoja, gindamas vienas prieš vieną, tai yra normalu, bet kažkaip tai išgyvenė tas pigias pražangas. Nes bijo dabar šiuo momentu sunku, mes griūna mūsų gynyba absoliučiai, matot, kai mes atrodom prieš jų centrą, pagrindinį dalyską. Šį vakarą ir vėl buvo momentų, kai žaidėt be to tikro vidurio polėjo Furmanavičius 5 numeriu, čia kiek tai yra galbūt jūsų sprendimas, o kiek tai tiesiog yra vat, iš to, kad neturit daug aukštų žmonių komandai, priekiniai linijai? Čia grinai reikalauja situacija, nes nu, neveikia gynyba, sakau, su Zalietovičium absoliučiai neveikia gynyba, o Furmanavičius jau ne pirmą kartą jis 5 numerių žaidžia, nes buvo eilė rungtynių, jis kažkokį tai laiką užimdavo 5 poziciją. Pabaigai, treneri, kiek emociškai svarbi tokia pergalė komanda, ypač po kelių tokių skaudžių pralaimėjimų ir po 2 pratesimų? Žinoma, neneiksius pergalė labai svarbi, nes nu, kaip, blogai jaustumėmės, pralašėm po 2 pratesimų ir dar namuose priedo. Ir, na, aišku, ne prieš ten komandą ar Utena daleiskime, ar saliginai vis tiek, na, Prienai kažkaip tai... Jie nesiskaito gal favoritą, jie žaidžia savo žaidimą, turi savo žaidimą, mes gerbėme juos. Bent jau aš per žaidėjai matyt gal šiandien. Nelabai jie rodė pagarbos pradžio, kol jų neprivertė parodyti. Šiaip tai savo emociškai labai svarbi. Nu ką čia daug prikalbėsi, gražios varžybos, iš tikrųjų, tai yra rungtynės, atsiprašau. Kažkoks kaip prakeiksmas jau šiemet 3 varžybos po pratesimų pralašėm ir niekaip neišlipam iš tos duobelės. Vyram dar sunkiau ir nu, reikia susikaupti, reikia žiūrėti. Aišku, gale lėmė smulkės detalės. Vienas neatsitvertas kamuolys, vienas blogas susikeitimas, prasileidom 3 taškį ir to pasikojo pralašėm. Apie rungtynių pabaigą. Brendonas Braunas realiai vienas darė visą polimą. Toks turbūt ir buvo planas duoti jiems žaisti individualiai? Nebuvo, kad vienas darėm ir ant Karolio, paskui ant Domarko darėm. Visus bandėm, naudojom.
atakavom jų silpnas vietas, bet gal daugiau reikėjo į vidų kažkiek lysti. Pasikliuojo daugiau tritaškiais, nekrito ant galvą mūsų tritaškiai. Pirmam pratesimė turėt 4 beros taškų pranašumą, ko galbūt pritruko, kad perlauž toj vietoj? Ten, man atrodo, prasileidom tą tritaškį ant susikeitimą, tų smulkių detalių, kaip ir sakau, vat, ir trūksta. Koncentracijas neišlaiko iki galo ir viskas. Šiaip grįžtant prie pačių rungtynių dar tokių atrodo nemažai eksperimentų, šį vakarą žaidėt ir dviem vidurio polėjais nemažai laiko, kaip galvojat, pasiteisino tie sprendimai? Reagavom labai varžovus, iš tikrųjų pradžioj tais dviejais ir buvo gan neblogai ir Šaličius gan neblogai žaidė ir paskui problema, kai jie sumažino tą penketą, mums prasidarė problemos, mes nebegalėjom tiek aukštų laikyti, netgi vienu momentu su metriku žaidėm penktų numerių, kad galėtumėm susikeisti, kad mums neužatakuotų. Tai šito turbūt nelabai tikėjotės, kad varžovai žais... Tikėjomės, jie yra jau žaidę su Furmanavičiu, penktoj pozicijoje yra darę tokį. Tikėjomės. Šiandien be Džiuliano Vašingtono, dėl kokių priežasčių jis nerungtyniavo? Jis turi pasitempę raumenį. Negalėjo šiandien. Arnas Adomavičius irgi nuo suolo nepakilo, jūsų toks tiesiog sprendimas? Jo, tiesiog sprendimai tokie, aš šiandien naudojau tokią rotaciją. Tiek. Kiek sunku komandai psichologiškai, dar vienas pralaimėjimas ir dar vėl tokias rungtynėse, vėl papratesimo? Patikėkite, tai yra labai sunku ir sezono pradžia norisi tų pergalių ir niekaip negalim iškovoti. Ir tie pratesimai ne tik psichologiškai, bet ir fiziškai labai išsekina, paskui labai sunku atsigauti, žaidėjai vaikšto į treniruotas galvas nuleido. Tai tikrai yra žiauriai sunku ir mes stengiamės išlipti iš to dalyko. Aš labai tikiuosi, kad jie nepalūš ir mes sukovosim. Kas dabar jums kaip treneriu šiaip sunkiausia, vat, galvojant apie tą pakilimą iš dabės ir kaip pavyksta išlaikyti vis tiek to žaidėjus pakeltom galvom? Ne, tai vat, ir turi atrasti tą motivaciją kaip treneris kažkokia ir motyvuoja vienai kitaip, mobilizuoti reikia visą tą komandą vėl iš naujo. Sunku, aišku sunku, toks mūsų darbas.